Girlanda susidedanti iš 50 lempučių, kurios keičia spalvą. Spalvos būna skirtingos, kaip matot, gali mirksėti raudonai, mėlynai arba žaliai. Pasijungia per pultelį, pultelėje dedasi 3 AA dydžio baterijos. Režimai nesireguliuoja, pastoviai šviečiantis ir mirksintis variantas. Šitaip ir atrodo, kaip matot. Galima dekoruoti tiek eglutę, tiek namus, tiek šiaip visur pasipuošti, kur šaus jums į galvą.